Tai ką vyrai darė čia? Ką? Tik ne butelį gėrim pasidėti. Maišiuką pasižiūrėkit. Maišiuk tepo čia į... Pažiūrėk. Butelį nespėjot? Taip. Nespėjot butelį? Neturėjom. Tai gal kuris papasakosit, kodėl taip elgėtis? Ne, pasakos. Tu sakot, nėra ką pasakot. Ką čia, man pasakot? Man atrodo, tas tokia parinė pirmą kartą kimba. Jo, žvaigždė pas mūsų tas. Kurias aš? Jo. Jau ant ledo buvo žiemą kibęs. Ir ant ledo buvo. Jo, sakau. Tai nuolat brakonieriaujat? Ne, brakonieriavau ant ledo. O tai už ką kibut ant ledo? Kaip? Už ką kibut ant ledo? Čia gyvo žuvelę gaudžiu. Neleistinu laiku. Tai mėgsta daryti tai, kas neleistina? Pažįstam šitą. Kaip pavardėjai? Grigart. Ką tik? Nu, va, Grigart. Tas pats. Tai ką, valgyti neturi ką? Da, aišku, neturiu. Kiški čia degtuko paujuoja viskas. Tai jau dabar be baudos kažkaip neapsėsit įtariu. Tiek manyti. Kur laimikis? Tai kada jisai atėjo? Da, nespėjai. Sykiu, visi atėjo. Kas? Kur kiti tinklai? Nėme ten, ką tik atėjimu ten. Viską paimt. Jau, jie kažkai tokie neaišku. Nu, jaunimas, bandom sėsti. Bandom.